Taigi, tęsiame Londonijadą. Darius Draudvila irgi tęsia savo tolimesnės kovas, apie jas informuosime laidos bėgyje. Na, dabar vėlgi pasižiūrėkime, kas vyksta Vilniaus oro uoste. Jau laipinami keleiviai, dar kol kas nesimato Rūtos Meilutytės, tačiau, manau, kad taip pat pamatysime ir mūsų jaunąją čempionę. Na, o kol kas, po truputį pradėkime ir antrąją laidos dalį, kur yra skirta jai. Laukime jos pasirodymo tiek čia, tiek Rotušės aikštėje ir dar kartą prisiminkime jos startus. Tai aš dabar neštekinu, kaip suprantame. Štai matome mūsų olimpinę čempionę, išlipusi į lėktuvą. Pirmieji žingsniai Lietuvos žemėje. Ir iš karto žurnalistų dėmesys, taigi. Taigi matome, Rūtos kolegos pasveikina ją ir jau laukia žurnalistai. Manau, kad netrukus turėsime ir pirmąjį Rūtos Meilutytės interviu mūsų kolegams, kurie dirba Vilniaus oro uoste. Jaunieji gerbėjai, manau, kad jiems tai tikrai bus didelis įspūdis skristi viename lėktuve su olimpinė čempione ir kartu su ją nusifotografuoti. Na ką, aš manau, kad mes dabar galime duoti Rūtai ramiai susirinkti savo daiktus ir pasiruošti tai gerbėjų miniai, kuri laukia jos ne tik tai Rotušės aikštėje, bet ir čia Vilniaus oro uoste. Į LRT televizijos eterį mes grįšime po trumpos reklaminės pauzės. Taigi, Rūta Meilutytė jau Lietuvoje šiuo metu vykdo įprastas pasienio procedūras. Netrukus tikėkime ir pirmojo jos interviu mūsų televizijos kanalui. Na, o dabar dėmesio tiems, kurie pamėgo mūsų žaidimus, kurie yra mūsų socialinio tinklo Facebook draugai. Jeigu dar jais nesate, turite puikią progą jais tapti ir laimėti šaunius prizus. Štai šiandien vėlgi štai šie oficialūs akiniai
olimpinės rinktinės akiniai. Jie bus jūsų, jeigu busite pirmasis, kuris mūsų Facebook profilyje parašys teisingą atsakymą į štai tokį klausimą. Vienos, pakankamai nesenos olimpiados metu, liūtis užgesino olimpinę ugnį. Tačiau paslaugus darbuotojas iš karto reagavo į susidariusią situaciją ir problemą išsprendė. Kągi jis padarė? Štai toks klausimas. Ką padarė tas paslaugusis olimpiados darbuotojas? Klausimas jau yra mūsų profilyje. Kviečiame atsakinėti. Na, o dabar pasižiūrėkime vėlgi į tai, kas vyksta oro uoste. Pirmieji sveikinimai Rūtai Meilutytei. Kadangi kol kas neturime garso, tai tiesiog galime pasižiūrėti į vaizdą. Ir taip pat siūlau jums pasižiūrėti dar vieną mūsų paruoštą trumpą reportažą apie Rūtos Meilutytės pradžią. Apie tai, kas buvo kalbama gerokai prieš jo startą ir ko tikėjosi iš Rūtos buvę plaukikai ir žinomi. Taip, taip, girdžiu, jau turime Rūtą, prašom, paduokime Rūtą į mūsų eterį. Interviu visokie ir tas keičia gyvenimo, o šiaip tai, man yra viskas tas pats liko. Ar daug sulaukiai sveikinimų? O, tiek sveikinimų sulaukiu. Tai neįsivaizduoju, žinokit, kaip, aš negaliu patikėti dar, kiek žmonių, žinot, Lietuvoj palaiko mane ir čia tiesiog nerealu, žinot, lėktuvė vis paploja, čia nerealu, žinot. Man čia didžiausia, žinot, pasiekimas, kad žmonės palaiko ir džiaugiasi ir... Bet ar nepavargai jau nuo viso to, na, šiandien dar laukia tokia sveikinimo audra? Nelabai, žinot. Tai iš karto po jos? Biškai pirmom dienom buvau pavargus, nes nelabai mėgot galėjau naktim, tai... Bet paskui normaliai jau, po truputį pripratau. Iš jaudulio nemiegojai? Jo, maždaug, jau nežinau, po starto gal dvi dienas nemiegojau normaliai, nes tiesiog negalėdau užmėti. Tai artimieji visi buvo tenais ir tave sveikino, o turėjai kam paskambinti, na, pasigirti draugam kažkokiem? Na, žinot, ten visiems draugam neprisiskambinsi, bet artimiausiam paskambinau, žinoma. Artimiausiam paskambinau, šeimai paskambinau ir... O jau kai į Lietuvą grįžtų, tikiuosi susitiksiu su tais draugais. Na ir aišku, turbūt kyla visiems klausimas, ką dabar veiksi. Ar vėl toliau sportuosi, ruošęs kitoms varžyboms? Tai šiuo metu dabar aš, kaip sakome, atostogų gausiu mėnesį. Ne visai mėnesį, beveik. Ir paskui vėl atgal į treniruotės, į tą pačią viską nuo pradžių pradėsiu. Atostogausi Lietuvoj? Tai taip, va, grįžau čia atostogausiu. Kur planuoji nuvažiuoti? Nežinau, kaip Dievas dar, kaip kas pasiūlys gal nuvažiuoti, šiaip tai tiesiog tikiuosi, žinot, su šeima kur nors ramiai, žinot, palsėti, atsitraukti nuo visų žiniasklaidų ir ramiai tiesiog pamiršti viską ir pagyventi, žinot, normaliai. Na ir tau net ir ordinas bus prezidentė žada įteikti, kaip jautiesi? Žinot, pirmą kartą sužinojau net, nežinau, čia, aš sakau, žinok, didžiausia garbė man yra, žinok, ir prezidentė atėjo pažiūrėti mano plaukimą ir tiek žmonių palaiko tiesiog, nerealu, žinok. Tai visas tas labai džiugina, ar ne? Žinoma, iš Lietuvos, žmonės iš Lietuvos, kad palaiko, tai yra, žinok, pati didžiausia garbė man. Tai, žinok. Na ir čia buvo kilus tokia audra, vat Britai savinasi mūsų Rūtą, ar ne? Kaip tu pati tai reagavai? Iš tikrųjų, kai Britai pradėjo sakyti, kad galbūt jautiesi šiek tiek Brite, ar nežadi pilietybės priimti Britanijos? Na, žinot, aš manau, nuo vietos, kur tu treniruojasi, nemanau, kad turėtų priklausyti ir tavo pilietybę, žinot, aš išvažiavau į Angliją, kad, žinot, dėl treniruočių sąlygo, o visada likau ir liksiu Lietuvė, tai, žinot. Ir manau, jie patys tą žino. Jie gal tiesiog, žinot, sakė, kad va gaila, ne Anglia. Bet tavo negaila. Nu, kodėl man gali gaila, kad aš ne Anglia. Sakyt, o ko Lietuvoje trūksta, kad ta būtų daugiau tokių olimpinių čempionių, kaip tu turėjome neplaukime? Manau, sąlygų, tai čia tikrai trūksta labai sąlygų baseinų ir tos pačios, žinot, treniravimo sistemos. Žinot, tokia, jinai gan skurdi yra, o šiaip tai daugybė yra talentingių sportininkų. Žinot, va, Danas Rapšys trečią vietą pasaulio, Europos jaunimo čempionatą užėmė.
ir jis, ir žinot, ir su tokiam, ir jis, nu, jis, ir ne tik, žinot, čia kiek vardinti, žinai, neprivardinsi, bet, žinokit, nu, sąlygų reikia, žinot, pietų. Na ir ar labai pavargus esi po tos savaitės maratono? Matot, kad jau galios pavargus biškai. Ačiū tau labai, Rūta. Andriau? Kągi, Rūtai kol kas ramybės dar tikrai nebus. Dabar jos laukia palyda į Rotušės aikštę, kur laukia iškilmingas susitikimas, prezidentės sveikinimas ir šventinis koncertas. Taigi, Rūta palieka oro uostą, mes toliau stebėsime, kaip jai sekasi keliauti Vilniaus gatvėmis ir, žinoma, bendrausime su mūsų kolegomis esančiais Rotušės aikštėje. Ten dirba kolegė Ugnė Galadauskaitė. Labas vakaras, Ugnė. Labas vakaras, gerbiami LRT televizijos žiūrovai. Kaip jau matote, arba dar netrukus matysite, kas vyksta čia Rotušės aikštėje, tai aš pavadinčiau Lietuvą ne krepšinio, o plaukimo greičiau šalyje. Ir kaip matėte, Meilutytės lėktuvas jau nusileido, netrukus jį čia ant šios scenos žengs ir ją čia netrukus pamatysite. Beje, priminsiu, kad Meilutytė po Lietuvos atkūrimo pirmoji gavo auksinį olimpinį medalį istorijoje po nepriklausomybės atkūrimo. Ir čia ant šios scenos ją sveikins ne tik jos klasiokai, ne tik pirmasis treneris, ne tik tėvai, giminaičiai, ne tik visi čia susirinkę žmonės, bet ir pirmoji dar 80-aisiais metais olimpinį medalį iškovojusi legendiniai plaukikė Lina Kačiušytė. Taip pat jau netrukus čia atvykti turėtų ir pati Lietuvos Respublikos prezidentė, kuri taip pat priminsiu šiandien pasirašė dekretą, kad jinai, kaip ir kitas Lietuvos sportininkas, imtynininkas Aleksandras Kazakevičius, gaus ordiną valstybinį apdovanojimą už nuopelnus Lietuvai. O kad nuopelnai Lietuvai iš tiesų yra dideli, tai rodo visa šita minė, kuri susirinko Rotušės aikštėje. Taigi, laukiame, nekantraujame, laukiame Rūtos, o dabar galime grįžti į studiją. Andriau. Ačiū, Ugnė. Na ir žinot, man dabar šovė tokia įdomi mintis. Jeigu paminate Rūtą, pasakė, kad galbūt kas nors pasiūlys, kur ji galėtų Lietuvoje atostogauti, kur ji galėtų polisėti po olimpinių žaidynių maratono. Taigi pasiūlykite, Lietuvoje yra tūkstančiai gražių vietų, pasiūlykite gražiausią vietą mūsų socialinio tinklo Facebook profilyje, galbūt tą vietą, kurios dar nelabai daug kas ir žino, mes perduosime visus jūsų pasiūlymus Rūtai ir pasižiūrėsim, kurgi atostogaus mūsų jaunoji olimpinė čempionė. Ji šiuo metu jau keliauja į Rotušės aikštę, na, į Londoniadą mes grįšime po trumpos reklaminės pauzės. Fantastiškas vaizdelis Rotušės aikštėje Vilniuje, matome didžiulę mūsų trispalvę, kurią laiko šimtai, o galbūt ir tūkstančiai žmonių. Rūta Meilutytė dar neatvyko į Rotušės aikštę, taip pat dar noriu pasakyti, jog po šventinio sutikimo maždaug 23:15 transliuosime tiesiogiai ir Rūtos Meilutytės spaudos konferenciją. Na, o dabar trumpas atsakymas į mūsų Facebooko žaidimą. Taigi, ką padarė tas darbuotojas, kuris išgelbėjo olimpinę ugnį, jis ją tiesiog uždegė iš naujo savo kišininiu žiebtuvėliu. Štai toks atsakymas, pirmasis teisingai pasakęs, apdovanojamas mūsų specialiu prizu, akiniais, oficialiais olimpinės rinktinės akiniais. Na, o dabar įdomus archyvinis, bet netoks jau ir senas reportažas. Pernai metais, 2011 metais, Trabzone, Turkijoje vyko vasaros olimpinis festivalis, kuriame pakankamai dar nedaugam žinoma plaukikė Rūta Meilutytė atliko iš karto tris dalykus. Laimėjo visus spalvų medalius, gerino Lietuvos rekordus ir įvykdė Londono žaidynių olimpinį normatyvą. Plaukikų viltis su kaupu pateisino Rūta Meilutytė. Anglijoje Plymute jau beveik metus besitreniruojanti 14-metė Europos jaunimo vasaros olimpiniame festivalyje Turkijoje laimėjo visų spalvų medalius ir tapo Lietuvos rinktinės pasididžiavimu. Pirmasis medalis ant sportininkės krūtinės sužibo po 100 metrų plaukimo laisvuoju stiliumi. Trankos varžybose pagerinus Lietuvos rekordą, finale Rūta finišavo po 56,41 sekundės ir savo rezultatą pakoregavo dar 16 šimtųjų sekundės. Nesugebėjusiems taisyklingai pristatyti sportininkės komentatoriams, derėtų pasimokyti ištarti merginos pavardę. Ne ši rungtis, tai buvo tarsi apšilimas prieš dar didesnės jos pergalės. Aš
patenkinta savo rezultatais. Net iš tiesų nesitikėjau, kad tai greit nuplauksiu. Nes gan jau ilgai nepasigerinau, tai manau sunkios treniruotės ir šiaip pasiruošimas savo padarė. Labai esu patenkinta, kad rekordą pasiekiau moterį. Tikrai labai ir finaluose tikrai nesu nuliūdus, nes padariau viską, ką galėjau. Anot Rūtos trenerio Jonathano Rudo, jo auklėtinė varžybas pradėjo įspūdingai, tad buvo vilčių, kad ji gali laimėti auksą. Juk mergina pirmavo ne 3/4 distancijos. Pirmas 75 metrus tai jo, bet paskui viskas man jau buvo. Dingo visos jėgos, dariau ką galėjau, bent gerai, kad trečią vietą paėmėjau. Esu patenkinta, nes viską atidėjau tai. Ne du kartus Lietuvos rekordus Rūta gerino ir 50 metrų laisvuoju stiliumi rungtyje. Kvalifikacinėse varžybose įveikusi distanciją per 25,97 sekundės, finaliai plaukė dar greičiau – 25,67 sekundės. Šį kartą sidabro medalį iškovojusiai lietuvė iki aukso pritrūko vos 200 sekundės. Tačiau Rūtos Meilutytės laukė dar viena rungtis – jos mėgstamiausia – 100 metrų krūtinę. Būtent čia tarp bendramžių jį yra pasiekusi geriausią rezultatą pasaulyje. 14-metė mergina galėjo dalyvauti suaugusiųjų planetos čempionate Kinijoje. Tačiau nors įvykdė jo normatyvą, pasirinko jaunimo olimpinį festivalį. Nusprendėm, kad iš tas važybas geriau žiūrėti, nes medalį prasivežti ir šiaip bus tų čempionatų, kaip savo, šitas važybas, tai kol dar iki 15 galiu dalyvauti, paskui jau nebe. Kas laimės aukso šioje rungtyje, nekilo net abejonių. Vėl du kartus. Kvalifikacinėse varžybose ir finale pagerinusi Lietuvos rekordą, Rūta pagaliau laimėjo auksą ir įvykdė Londono olimpinių žaidynių normatyvą. Po vienos minutės 7,96 sekundės finišavusi lietuvė, sidabrą pelniusią Aną Ganus iš Rusijos aplenkėme 3,29 sekundės. Prieš metus dėl šeiminių aplinkybių iš Kauno į Angliją išvykusiai sportininkai Lietuvos himnas skambėjo Turkijoje. Visa Lietuva prie televizorių ekrano ir vilniečiai Rotušės aikštėje vis dar laukia Rūtos Meilutytės, jau turėtų būti visai netoli. Rotušės aikštėje dirba mūsų kolegė Ugnė Galdauskaitė. Ugnė, kas vyksta miesto širdyje? Jo didybėje apsakyti nereikia griebtis net verksmingų Lietuvos poetų posmų. Tai buvo tas retas kartas per 20 metų, kai pasaulį žavisi Lietuva galbūt labiau net už mus pačius. O, jau ir daino, šaunuoliai, neribokite savęs ir pasiruoškite transliacijai. Taip, o dabar pirmasis interviu duodame vietą LRT televizijai ir tada mes pradėsime transliaciją. Matėte dar keletą reportažų apie Rūtą Meilutytę, o dabar 15-metį jau ko gero legendinė plaukike tapusi Meilutytė. Netrukus bus čia, jie jau atvyko, taigi prasideda transliacija, žiūrėkite. Taip, ačiū labai LRT, kurie iš čia rodo tiesioginius reportažus. O dabar sutikite Bertą Timinskaitę ir jos labai linksma daina.
Taip, grįžtame į televizijos studiją, kaip matome, dainos šokė estrada vyksta Rotušės aikštėje. Dar porą minučių iki Rūtos atvykimo ir pasižiūrėkime dar tokį įdomų dalyką. Visus Rūtos interviu, visus jos pokalbius, kurie buvo surinkti mūsų žurnalistų per olimpines žaidynes, kaip jį keitėsi nuo pusfinalio, nuo atrankos varžybų, nuo pusfinalio ir jau po olimpinio finalo. Varžybos šiandien, viskas. Tiesiog atsipalaiduoti. Man spaudimo jokio nieks nedarė, nebuvo jokio spaudimo, neturiu ką prarasti. Kai bus, tai bus galvoju. Svarbu gerai įsiplaukti, žinau, kad pasirašiau, kad atidavau visas jėgas per treniruotes, tai yra gan toks kaip šokas, biškiai, aišku, gal reikės biškiai laiko priprasti prie tokio dėmesio. Kol kas nežinau, sunkumo tokio kaip ir nėra. Labai smagu visiems, kad žmonės domisi Lietuva ir tikiuosi taip ir plaukimas iš populiarės ir kitos sporto šakos ir žmonės pažinos Lietuvą geriau. Na, šiek tiek, žinot, jau pradėjau suprasti, ką padariau ir kas vyko. Ir kuo toliau, to labiau suprantu, ką reiškia, ką... Nu, tie jausmai, žinau, po to ateina, kai jau suprantit. Na kągi, o atmosfera Rotušės aikštėje darosi vis linksmesnė ir linksmesnė. Ten skamba dainos, ten tuoj pasirodys ir geriausi mūsų estrados atlikėjai. Tačiau, žinoma, žmonės laukia vieno asmens, kuris jau turėtų būti visai netoli. Jonas Radzevičius renginio vedėjas sakė, kad ji jau yra kažkur šalia Rotušės aikštės. Taigi, perduodam vaizdą ir garsą iš Rotušės aikštės ir kalba renginio vedėjas Jonas Radzevičius. Prašyčiau į priekį. Labai gražus tas priedainis buvo. Čia Rūtos pasaulis. Galėtumėt? Ir nieko tokio. Čia Rūtos pasaulis. Čia Rūtos pasaulis. Ir nieko tokio. Ji nori gyventi taip. Bravo. Puiku. O galėtumėt dar taip pat padainuot? Ji plaukė 100 metrų ir laimėjo auksą. Kitą kartą. Aš įsivaizduoju, nes labai nesirimuoju, iš manęs prastas poetas. Ačiū labai, Bertai, aplodismentai jai. O mes norime jums pranešti, kad jau artėja prie Vilniaus Rotušės čia į mūsų svetingą glėbį. Rūta Meilutytė, jau daug žmonių būriuojasi čia už tų didžiųjų ledų, didžiųjų ekranų, norėdami ją pasveikinti. Taip pat tikiuosi, kad norėsite ir jūs pasveikinti ją savo ovacijomis ir savo šūksniais. Dar ir dar kartą primenu, Liepos 30 diena įėjo į Lietuvos sporto istoriją. Beje, atkūrus Lietuvos nepriklausomybę, nei vienas Lietuvos plaukikas, nors dalyvavo kiekvienoje olimpiadoje mūsų plaukikai, nėra iškovojęs medalio, nors olimpiečių turime ir jo šiandien čia pamatysime. Rūtai tai pavyko, 100 metrų plaukimas krūtine ir jį sugebėjo pagerinti Lietuvos rekordą, Europos rekordą. Ir štai mes turime jauniausią Lietuvos olimpietę Rūtą Meilutytę. Jos pergalė įkvėpė visus. Beje, į auksinės olimpinės čempionės Rūtos Meilutytės sutiktuves čia mus pakvietė Lietuvos tautinis olimpinis komitetas, šio renginio partneriai, kūno kultūros
kultūros ir sporto departamentas prie Lietuvos vyriausybės, Vilniaus miesto savivaldybė, beigi LRT. O dabar Rūtos pasveikinti atvyko gera mano draugė Julija. Labas vakaras. Grįžtame į Londono studiją, į Londoniado studiją. Laukime Rūtos Meilutytės, matau mūsų štai, policija, kalbina Rūtos automobilio vairuotoją. Aš tikiuosi, jis nepadarė jokio didelio nusižengimo. Žinoma, kad ne, įvažiuoja su kortežu. Ir štai jau yra Trakų gatvė, netrukus pasirodys ir Rotušės aikštėje. Na, o dabar naujienos iš Londono, kur toliau varžosi mūsų dešimtkovininkas Darius Draudvila po 4 rungčių baigęs šuolio į aukštį rungtį. Jis yra 14 ir netrukus pradės paskutinėje šio vakaro rungtį 400 metrų bėgimą. O kol Rūta dar po truputį slenka prie Rotušės aikštės, jos automobilis slenka prie Rotušės aikštės, pasižiūrėkime dar vieną trumpą reportažą apie tai, kągi kalbėjo plaukimo ekspertai dar pačioje pradžioje. Dar tik kai buvo tokios atsargios, nedrąsios prognozės. Aš norėjau pono Rusvalno paklausti vieną labai paprastą klausimą. Už kurį mūsų olimpietį jūs pats labiausiai sergate? Bet prašau, atsakykit ne kaip sporto valdininkas, kad už visus mūsų olimpiečius. Ne, atsakykit prašau kaip Lietuvos sporto sirgalius. Kurį olimpietį jūs palaikysit labiausiai Londone? Už jauniausią. Meilutytę. Aš labai patenkinta, kad mūsų olimpinių žaidynių misijos vadovas paminėjo vieną mūsų plaukikę, už kurią aš jau prieš 2 metus, aš jau sakiau, kad Rūta gali laimėti medalį. Aišku, jai yra planuojama 8 vieta, bet aš tikiu ir aš labai noriu, kad jinai tą padarytų ir jinai gali, kadangi jinai yra išbandžius olimpinį baseiną, dalyvavus Anglijos čempionate, laimėjus ten pirmas ir antras ir prizinės vietas, taip kad jinai yra išbandžius. Bet yra vienas minusiukas, jos bus pirmas startas.
Ir jie tada, yra kiek metų? Jie yra 15 metų, vat kovo mėnesį buvo 15 metų. Ir suprantat, kada, sakykime, jos, kada jinai plauks ir 50 laisvų stiliumi ir 100 laisvų stiliumi, tai tą nuimti stresą būtų, aišku, buvę geriau, jeigu būtų plaukiama, sakykime, 50 laisvų stiliumi arba 100 laisvų stiliumi. Nu, tikrai tas stresas truputėlį išvažiuotų iš jos. Gal ne taip yra gerai pasiruošus, kad tas nemaišys, bet aš pagal save žinau, kad pirmas startas visuomet būna labai, labai sunkus. Aišku, kadangi jinai tikrai turėtų patekti į pusfinalį, o tai jau po to bus antras startas ir aš ją labai labai tikiu. Kartu su Rūta jos auksinio starto metu buvo ir artimiausi jo žmonės – tėtis ir močiutė. Močiutė stebėjo olimpiniame baseine, tėtis mūsų LRT Londono studijoje. Prisiminkime, kągi jie turėjo mums pasakyti, kokias emocijas išgyveno stebėdami Rūtos plaukimą ir kitą dieną po jo. Dar, jinai šitą stipri labai paskutinėse metrose, labai stipri. Dar, Rūta. Olimpinės čempionės. Jau nesijaudinu, viskas jau. Tiek priprasti dabar apie to. Jau kaip jaučiasi? Nėra žodžių. Laimingas. Sakykit, ar buvo sunku žiūrėti tarp tiek žmonių čia? Ar vienam buvo geriau? Kaip sakykit, kaip... Nežinau. Buvo labai sunku paskutinius metrus to žiūrėti. O die, galvoju, dar porą metrų ir viskas. Bus kaip subaitėjai, kurie aplenkė tą Zlatyvą, kaip jau, galvoju, paskutiniai metrai pasaulyje, kur dar pasiekė, bet vis tiek aplenkė. Galvoju, jeigu dar porą metrų aplenks Rūtą, gerai, dar greičiau. O dieve. Tai ar nors kiek šiandien pamiegojot? Taip, žinoma, pamiegojom. Labai giliai ramiai. Emocijos leido? Sunku buvo užmigti, bet kai užmigom, tai jau sunku buvo sustabdyti. Vakar sakėt, kad treneris neleidžia kalbėti su Rūta, neleidžia skambinti, vis tik pakalbėjot. Rūta pati paskambino labai trumpai, pasakė, kad jokių interviu, tėti prašau, kol kas susilaikykit, o ir žadėjo paskambinti šiandieną ir pasakyti, kokiu metu mes pasimatom, trumpai aišku. Močiutė labiau... Ta prasme, emocionaliai kalbėjo su Rūta. Aš tai labai trumpai ir užleidau močiutei šitą laimę truputį išlėti emocijas. Džiaugsmas viską, kaip sakyti, atpirko tą jaudulį, iki to laiko labai jaudinosi. Paskui džiaugsmas, nu begalinis džiaugsmas. Ir viskas. Labai džiaugiuosi Rūtoje. Jinai buvo be galo rami. Vienu žodžiu, jūs sakė, močiutė, tik tu būtinai būk. Tu tik būtinai, vienu žodžiu, aš jai buvau labai svarbi, jinai jūs klausinėjo, ar būsi tu, ar bilietus gavo, reiškia, tėtis. Vienu žodžiu, jinai visą laiką, kaip ir anksčiau būdo varžybos, kur jos bebūtų, kur man pasiekiamos, tai jinai nori, kad aš būčiau. Kiti nenori tų močiučių, iš vis nenori. O jinai visą laiką labai norėdavo, būtinai, kad aš būčiau. Matėsi, kad vakar jinai akim ieškojo prieš apdovanojimą? Ieškojo, bet jie nematė mūsų. Mes matėm, jinai buvo apsiašarojusi, jinai tiesiog nematė ir praėjo, paskui mes jau ten vėliavą tą rodėm, reiškia, plevėsavom vėliavą ir viską, bet jinai nematė. Paskui, kada jinai paėjo toliau, kažkaip jinai apsiramino trupučiuką, mes jau labai rėkėm garsiai, Rūta, tada jinai pamatė ir greitų žingsnių atėjo link mūsų tenai, mes stovėjom. Kaip tokiai balkonas, ne balkonas ten, bet reiškia prie tų turėklų. Tai jinai greitai bėgo ir man gėlytės sviedė, aš pagavau gėlės. Ir jau buvo kulminacija mūsų džiaugsmų, na ir viskas. Ir tada jau tikrai aš apsiverkiau. Bet jūs ją netrukus pamatysite. Aš jau matau, ką jinai daro. Jis sudėjusi rankas ir sako, aš tuo netikiu. Pasiruošę garso.
pasižiūrėk, kas čia vyksta. Fotoreporteriai, visi pasiruošę tave sutikti, atsisuk, pasižiūrėk. Trispalvės ir žmonių šėlsmas. Tu mums dovanoji vienybės jausmą, tu mums dovanoji pasididžiavimą. Pažiūrėk, kaip mes ėjome iš proto, kai tu pasiekei Lietuvos Europos rekordą, kai tu tapai olimpinė čempionė, šaunuolė. Ir štai mūsų prezidentė Dalia Grybauskaitė, kuri, kaip matei, buvo olimpiniame baseine. Ir jie atvyko tave čia pasveikinti, kaip ir daug garbingų žmonių. Štai, mėgaukis šią akimirką. Taip, Rūta, Meilutytė ir Dalia Grybauskaitė, gerbiama prezidente, ar suteiktumėt mums garbės išgirsti jūsų sveikinimą. Mėlėjai, pirmiausia, visos Lietuvos ir jūsų vardu noriu pasveikinti visus mūsų Lietuvos olimpiečius ir ypač tuos, kurie iš Londono medalių neatveš, bet tuos, kurie kovojo iki paskutinio atodusio ir buvo tikri olimpiečiai. Dėkoju visiems jiems už tai, kad ilgus metus garsino Lietuvos vardą, kad jie liko mūsų atminty ir bus, pavyzdžiui, jaunajai mūsų sportininkų kartai, kuri būtent Londone parodė, kad Lietuva užsiaugino ir sugebėjo užauginti naująją labai talentingų sportininkų įvairiose sporto šokose kartą. Todėl labai tikiuosi, kad ateinantis jaunimas visada prisimins, ir jiems mūsų veteranai bus tuo pavyzdžiu, kuriuo jie seks visada. O Rūtai mūsų labai linkiu, kad jį liktų visada mūsų Lietuvos Rūta. Ar galiu pasinaudoti vedėjo poziciją ir jūs šiek tiek pakalbinti? Ar kitų valstybių prezidentai pasveikino, kad mūsų jaunoji olimpietė taip sužibėjo? Ar gavote sveikinimų? Taip, iš tiesų, mūsų broliai ir sesės, tai yra mūsų kaimynai, tai pirmiausia Latvija ir Estija. Latvijos prezidentas mane sveikino tikrai, na, o Estijos premjeras taip pat buvo baseine, kai Rūta plaukė. Tai jis man tiesiog mojavo, vos neiššokęs iš kėdės. Ačiū labai. Estai neduoda mums balų per Euroviziją, bet už mūsų olimpietę jie serga. Tai jau yra gerai. Ar buvo sunku sulaikyti tas emocijas, nes matėme, kad ir jūs pamiršote tarsi visą protokolą ir iškėlusi rankas sirgot už mūsų 15-metę? Tiesą sakant, ne tik rankas, bet ir kumštį. Nežinau kodėl. Matyt, entuziazmo ir įkvėpimo užteko visiems. Tai aš tikrai labai džiaugiuosi, kad galime pasidžiaugti ir kad mūsų ateitis šių žmonių rankose. Ačiū Jums labai, prezidente. Kas ten sakė, ačiū Rūta? Jūs šaunuoliai, šiandien čia labai gera Vilniaus rotušėje, kokia ypatinga atmosfera. O dabar norime suteikti žodį ir paprašyti tarti sveikinimo žodį Lina Kačiušytė, kuri olimpinio rekordo taip pat savininkė, tik tiesa 200 metrų plaukime ir taip pat olimpinė čempionė. Prašau. Labas vakaras. Aš šiandien turiu tokį labai malonų įpareigojimą Lietuvos tautinio olimpinio komiteto vardu ir visų Lietuvos olimpiečių vardu pasveikint naująją mūsų olimpinę čempionę Rūtą Meilutytę. Kaip bebūtų keista galbūt, arba nežinau net kaip jis reiškia, Lietuva neturi normalaus nei vieno baseino, tačiau turi labai gražų būrį, nepaprastai talentingų ir gabių plaukikų.
Ir iš savo patirties, Rūta, aš noriu tau palinkėti ištverti šitą chaosą visą, gerai pailsėti ir susikaup naujų jėgų, kad vėl iš naujo mūsų džiugintum ir pasaulį stebintum savo nuostabiais rezultatais. Ačiū, gerbiama Lina, štai tokia olimpinės čempionės. Padėka olimpiniai čempionai. Na, ištver šį chaosą, man atrodo, yra labai malonu. Rūta, vieną dalyką aš jau žinau, tau galiu šiek tiek tai paskleisti paslapti, kad jau tau ir silkė, ir tavo mylima vištienos krūtinėlė kepama. Čia aš tik šiaip, žinai. Taip, o dabar Arvydas Juozaitis nori tarti žodį Lietuvos kilnaus elgesio sporto komiteto vadovas. Daktaras Arvydas Juozaitis, čia man močiutė sakė tavo. Sveiki, sveiki. Ar žinote, kokiu stilium plaukia Rūta? Brasas tai yra kas? Varlytė. O kodėl varlių daug Lietuvoje? Mes visi trys varlės esam, visi to stiliaus. Todėl, kad gandrų daug. Gandrų kraštas ir varlių kraštas. Mes čia esame šeima. Rūta nebūtų tapus Rūta, jeigu neturėtų savo tėvelio ir dviejų brolių. Ypač tėvelio. Aš tai žinau iš asmenės patirties, tai padėkokim tėveliui Rūtos. Nes kai sakom, kad Lietuva tai šeima, šeima prasideda labai nedidelėje žmonių grupėje, 2, 3, 4, 5. Tai štai Rūta yra šita augintinė. Ir tik tada jinai tapo mūsų visų. Ir dabar, kadangi mes neturėjom su Lina laimės startuoti po šitą didelę džiaugsmą nešančią Lietuvos vėliavą, Lietuvos spalvom, ar visi dabar žinot, kad šita simbolika yra Lietuvos jėgos ženklas? Ir kai kilo Lietuvos sąjūdis, ką mes šaukėm? Lietuva tai jėga! Lietuva tai jėga! Lietuva tai jėga! Lietuva! Tai jėga, Rūta, tai jėga, Rūta, tai jėga. Ir aš paprašysiu autografą, Rūta, tai bus šventas mano daiktas, tu pasirašysi. Ačiū tau, Rūta, dar. Ačiū labai, gerbiamam daktarui, filosofui, iš tokį gražų palyginimą Lietuva varlių ir gandrų kraštas. Ir dėkui už jūsų gražią kalbą, ypatingai dėkui prezidentei Linai Arvidui. Paplokite jiems mūsų garbingiems svečiams, kurie šį vakarą čia Vilniaus rotušėje kartu su mumis. Nuostabi atmosfera, ar ne? O dabar mes jau ko gero keliaujame ten, kartu su Rūta duokime jai šiek tiek atsikvėpti, o čia į sceną lipa dar viena Rūta. Rūta Šegoliovaitė ir jos daina Malda. Leisk pasidalint šį vakarą su tavimi. Sklidina širdį jausmų, kurie vien tau skirti. Galiu be baimės tau ištart, kad kaskart žvelgiant į tave, aš atrandu save. Kiekviena ir naktyje tu man esi šviesa.
Ačiū. Ačiū labai Rūtai Šimuliovaitai. Dvi Rūtos scenoje. Atsiprašau, kad sumaišiau dainų pavadinimus. Tai iš tikrųjų buvo daina Leis pasidalinti. Rūta, prašau, lip čia, tavo auksinė pakila. Kaip jauties? Negaliu apsakyti, sakant. Ar matai, kiek žmonių? Matau, nerealu. Ačiū labai visiems už palaikymą. Jūs nerealus esat. Iš tikrųjų, šiek tiek gavau Vilnių, leidau tau atsikvėpti šiek tiek ir ten jau pamatėjai žmonės, kurie susirinko, bet dar daugiau yra žmonių, kurių tu nematėjai. Kaip skrydis, beje? Gerai, skrydis normaliai. Beje, iš tikrųjų, labai gražiai nagus išsispalvinai Lietuvos trispalvę. Ten labai tavo geras sakinys buvo vienam interviu, kad na, prieš plaukimą turėjau 5 minutes, ten buvo manikiūras nemokamai, tai ir užbėgau. Na, dieną prieš, netiksliai prieš plaukimą. Ar teisybė, kad tu vaikščiojai po to olimpinio plaukimo su gobtuvu, kad nieks tavęs net pažintų, kad tu gavai nuo Veinio Rūnio, Van Persi, Lady Gaga tave į koncertą pakvietė. Kiek dar įžymybių tave sveikino? Nežinau, man asmeniškai tai nieks nepasveikino, bet... Nu va, klausyk, nu. Įžymybių. Nu jie tokie, žinai, jie tik tai visuomeniai ten sublizga. Ar žinai tą, kad Lady Gaga tave pakvietė į koncertą asmeniškai? Girdėjau tokį gandą, bet... Tiksliai nežinau. Ir Rytis Cicinas taip pat? Aš, jo, ir Rytis Cicinas eisiu. Gerai, Rūta, dar ją pakalbinsime iš tikrųjų tokioj labai kamerinėje aplinkoje. O dabar Rūta dar nori tave pasveikinti. Tai yra Vilniaus miesto savivaldybės mero pavaduotojas Romas Adomavičius. Sutikite jį, sveikina nuo Vilniaus miesto. Prašau. Miela Rūta. Ta lemtinga įplaukimą, šimtai tūkstančių vilniečių kartu su visa Lietuva, užgniaužę kvapą stebėjome ir kai liko paskutiniai metrai, rodo, siuntėme signalus, valios jėga, kad padėti ir tai vyko. Mes sužavėti tavo pergalingo žygdarbio. Nuo šiol Vilniuje įsigijai šimtus tūkstančių draugų. Čia susirinko tik nedidelė dalis vilniečių. Čia esantys vilniečiai, tris kartus valio Rūtai. Valio, valio, valio. Geros sėkmės, Rūta, tau. Daug dar auksinių pergalių. Gerbiamas Romai, kaip sakė Seimo narė, dabar savo klausimą jūs stačiai išprievartausiu. Išsigaskit, tai toks buvo posūkis. Ar galit pasakyti, kad bus Vilniuje baseino? Būtent svarbiausia ir pamiršau pasakyti. Taip, Rūta, Vilniuje neužilgo atsiras pats geriausias baseinas, kokio reikia, kad tokių pergalių auksinių būtų žymiai daugiau ir tavo, ir kitų mūsų plaukikų. Ir paskutinis klausimas, super, po kiek metų jis bus? Labai greitai. Ačiū ir net nebejoju, kad jis vadinsis Rūtos Meilutytės vardu. Taip, ačiū labai. Va, matai, kokį pažadą. Čia, žinok, reikia prieš rinkimus griebti jauti už ragų. Taip, o dabar pasveikinti olimpinė čempionė atvyko Lietuvos plaukimo federacijos prezidentė Ilona Judita Zuzienė bei Lietuvos plaukimo federacijos direktorius Emilis Vaitkaitis. Sutikite ir juos aplodismentais. Beje, jūs žinau, kad taip pat buvote olimpinėme baseine ir, kaip skaičiau interviu, jūsų olimpinė, ne olimpinė, jūsų svajonė gyvenimo išsipildė, dalyvavote olimpiadoje ir matėte viską savo akimis. Prašau, jūsų žodis. Na, iš tikro, olimpinėse žaidynėse dalyvauti yra kiekvieno sportininko siekiamybė. Tampa olimpiniais čempionais stipriausi. Rūta, tu tai padarei. Talento, didelio darbo ir didelio noro dėka. Niekas tavęs nesutrikdė. Nei starto teisėjo klaida, nei varžovių titulai, nei Londono olimpinio baseino žiūrovų ovacijos. Tu laimėjai, šiandien tavo diena. Tačiau sveikindama tave visos Lietuvos plaukimo bendruomenės vardu. Taip pat džiaugiuosi ir kitų mūsų sportininkų pasiekimais. Aš sveikinu ir Giedrių Titenį, ir Vytautą Janušaitį, ir Mindaugą Sadauską, ir visą trenerių brigadą, medikus, kurie su tavim kartu aukštai nešė Lietuvos vėliavą.
Ir aš viliuosi, kad tai tavo pergalių tik tai pradžia. Na, o Lietuvos plaukimas toliau klėstės. Sveikinu tave. Na ir simboliškai norim įteikti tau saldžią dovaną, Rūtos saldainių. Ačiū labai, Rūtos saldainiai. Beje, jūs užsiminėte apie tą falstartą, kurį jūs įvarinote vienam interviu. Sakėte, kad tai galbūt netgi buvo suplanuota akcija. Plačiau apie tai. Na, tiesą sakant, visiems kilo tokių minčių. Tačiau vėliau kalbantis su teisėjais, pasirodo, kad tai buvo teisėjo klaida. Bet jinai jos nesutrikdė. Rūta buvo tvirta kaip uola. Plaukė viržli. Šauni. Ir jinai šiandien mūsų didvyrė. Ačiū labai jums. Matai, Rūta, kaip yra. Tik įteikė tau saldainius, čia pat ir atėmė. Gerai, ačiū jums labai. O Rūta, mes čia ko gero sėskimės, nes viskas yra skirta čia tau. Pailsėk. Beje, kas su tuo ten falstartu buvo? Tu net nesuvirpėjai, visiškai olimpinė ramybė buvo. Na, ten tiesiog teisėjo klaida buvo, žinot, jis pasakė į vietas, bet mes jo negirdėjom, nes tas mikrofonas neveikė, tai ir tiesiog nuskambėjo tas signalas, bet viena iššoko amerikietė, šiaip tai būna pasitaiko, žinot, viskam reikia pasiruošus būti. Ai, jums olimpinėms čempionams tai vieni niekai. Nebuvau dar čia. Na, be jokios abejonės, tu tą teisėją pakviesk į Lietuvą. Čia žinok, daug kas jam nori ką pasakyti. Taip, o dabar dėmesio Rūta, gerbiami žiūrovai, Rūta Ščiogolevaitė ir galų galia ta daina Malda. Bučiuoti olimpinę čempionę, blogas bučiuoti vedėją. Taip, Rūta, patiko daina? O dabar pasiruoš dar vienam siurprizui, kurį tu matėjai vienu akies krašteliu. Ponios ir ponai, sutikite žmonės, kurie išaugino Rūtą Meilutytę. Rūtos Meilutytės olimpinės čempionės šeima! Štai tie žmonės, kuriems turėtume labiausiai nusilenkti. Broliai! Mindaugas Margeris, taip pat tėtis, močiutė, visa šeimyna štai čia. Labai malonu jūs matyti, šiek tiek jūs atiduodu ir spaudos dėmesio ir taip pat norime jums visiems įteikti gėles ir žemai nusilenkti, kad jūs išugdėte tokią mūsų olimpinę čempionę. Jeigu jūs nieko prieš, aš labai norėčiau pakalbinti, na, taip gražiai jūs pavadino. Dabar neįsižeiskite po įvairių interviu, gerbiamą močiutę. Jūs visi vadina Lietuvos atominė močiutė. Kaip galvojat, kodėl taip vadina? Nežinau. Ar tai tiesa, kad jūs sėdėjote 58 eilėje ir buvote, ir tėtis pasakė, Rūtai reikia, kad jūs būtumėte tenai? Taip, tikrai taip. Aš kaip suprantu, šiandien atsakinėsite visus klausimus tik taip arba ne. Gerai, bandau dar klausti, ar teisybė, kad Rūta Meilutytė po čempioniško finišo jums įteikė olimpinę puokštę, kurią jūs nešiojotės 2 dienas? Taip. Gerai, toliau tęsime apklausą. Ar tiesa, kad jūs pametėt lagaminą, bet puokštės nepametėt?
Taip, taip, taip. Ačiū Jums labai už tokį išsamų atsakymą. Ar tiesa, kad į susitikimą su Jumis, dabar tik patikslinkit, ar jokioj kavinėj ar prekybos centre, jinai atėjo apsigobusi, kad jos niekas nepažinstų. Ir pirmas klausimas buvo, kaip tu močiute, ar tau neliūdna? Taip, taip, taip. Oi, ačiū Jums labai. Taip, o dabar norėčiau žodį suteikti tėčiui. Matėme televizijos studijoje, kad Jūs esate tas santūrus žmogus, bet turite kaip šeimos galva tarti nuo šeimos galvos sveikinimo žodį. Esu labai, labai laimingas tėtis, kad Rūta suteikė tiek džiaugsmų visą Lietuvai. Tai svarbiausia yra, kad jinai auga sveika, dora ir miela mergaitė. Tai yra dar svarbiau. Ačiū Jums visiems už palaikymą, ačiū visiems už sveikinimus. Labai esam visa šeima Jums dėkingi. Ačiū Jums labai. Dar vienas klausimas. Tiek norisi daug niuansų sužinoti. Ar teisybė dabar gerbiama močiutė ir gerbiama tėtė, kad Jūs norėjote leisti į krepšinį, bet jinai sakė ne? Tai buvo vėliau truputį. Mes norėjome leisti lankyti plaukimą vien tik dėl to, kad ir jos brolius leidom lankyti plaukimą. Tai buvo mūsų šeimos sporto politika, kad vaikai išmoktų plaukti. Ir broliai lankė plaukimą dar gerokai anksčiau iki Rūtos po 5 ir 6 metus. Taigi tai neatsitiktinai Rūtą leidom į plaukimą, bet norėjom, tikėjimas matyti ją puikia krepšininką, nu tokia būtų buvus tikiuosi, bet plaukimas jos buvo pirmo meilė ir tikra. Tai yra svarbiausia. Taip, Rūta, beje, čia tavo žodžiai, kai tu nuėjai į pirmą krepšinio treniruotę, Rūta grįžusi pasakė, ten labai daug mažių ir jos slepiasi už užuolaidų. Gerai, ačiū, paplokite Rūtos Meilutytės šeimai, štai. Beje, broliai, noriu ir Jums duoti žodį, prašau, vienu sakiniu. Ačiū visiems, kas palaikėte, ačiū, kas žiūrėjote, ačiū iš viso širdies. Na, aš tai irgi galiu tik pakartoti tai, ką pasakė Mindaugas, kad ačiū visiems už sveikinimus, už viską, ką padarėte, kad sirgote ir už ašaras, už džiaugsmą, už viską. Ačiū Jums labai. Klausykit, kas čia vyksta Vilniaus rotušėje. Na va, gera šalia šeimos. Labai, žinoma. Bet norėčiau pastebėti, kad labai iškalbus, ypač močiutė. Taip. Tad čia turbūt šeimos. Taip, taip, taip. Gerai, gerbiamoji publika, mėloji Rūta, dabar ženki priekį ir tavo sveikinimo žodis. Galiu čia. Gerai. Nežinau, šia, iš tikrųjų ką sakyti, bet norėčiau tiesiog labai padėkoti už palaikymą ir tiesiog negaliu patikėti, kad tiek žmonių Lietuvoje, žinot, sarga už mane ir tai yra tiesiog nerealu ir didžiausia mano svajonė, žinot, tiesiog aš labai didžiuojas būti Lietuvė ir atstovauti jūs visus ir visą laiką taip stengsiu daryti. Ačiū. Ačiū. Super, ačiū Rūta, beje, žinai, paskutinį, na, nežinau, kaip čia pasakyti, ar šposą, ar anekdotą, kurį perskaičiau susijusi su tavo plaukimu. Žinai, kaip jis skambėjo? Man gimė sūnus, pavadinsiu jį Rūta. Gerai, o dabar Rūta Ščiogolevaitė. Prašau. Aš pati asmeniškai taip karštai sirgau, dirbdama, turėdama koncertą Palangoj, kada tu plaukiai, kad padariau priverstinę pertrauką visiems, kas buvo koncerte ir mes visi ėjom žiūrėti. Labai nuoširdžiai noriu pasveikinti Rūtą savo bendrą vardę, nes nu, Rūtos visos, aišku, yra labai kietos. O to įrodymas, aišku, yra Rūta Meilutytė. Ir aš, tiesą sakant, man Lietuvos ateitis simbolizuojasi su tokiom nuostabiom jaunom žvaigždutėm kaip Rūta. Ačiū, kad esi. And so I learned it to depend on me. I decided love.
succeed, at least I live as I believe. No matter what they take from me, they can't take away my dignity, because I'm greatest love of all. It's happening to me. Children are our future. Teach them well and let them lead the way. Show them all the beauty they possess inside. Give them a sense of pride to make it easier. Let the children's laughter remind us how we used to be. I decide inside of me, the greatest love of all. It's easy to achieve, learning to love yourself. It is the greatest. That special place that you've been dreaming of, lead you to the lonely place. Find your strength in Ačiū. Du nuostabūs talentai. Ačiū Rūtai Šegaliovaitai, čia Rūta Meilutytė. Sakai, dar vieną nori žodį tarti ir kai kam padėkoti. Taip, tiesiog išsprūdo iš galvos. Norėjau tiesiog padėkoti savo visiems žmonėms, kurie man padėjo, žinot, kaip ir padėjo pasiekti šitą medalį ir savo treneriui. Pirmajam ir prisidėjo mane išplaukę plaukti. ir visiems išlaini, žinot, ir dabartiniam treneriui, ir šeimai, ir draugam, kurie buvo draugais, žinot, prieš visus šitus įvykius. Ir ačiū labai, kad man sunkiom dienom palaikėt ir padėjot visko, ko galėjot. Ir tiesiog tikiuosi, kad taip ir toliau mūsų visų santykiai bus geri ir ačiū labai. Super, viskas gerai. Rūta, kaip galvoji, aš čia dabar turiu taip pagal scenarijų paklausti, kaip galvoji, koks surprizas dar tavęs laukia? Nežinau, neįsivaizduoju. Palauk dar pagal scenarijų. Kaip galvoji, kas dar atvyko tavęs pasveikinti? Cicinas gal? Nu, baigtų Cicinas. Jis Kaune pasveikins. Kas tau iš Lietuvos muzikos patinka? Kokios grupės patinka? Mikutavičius patinka.
Nu jau jis visom patinka, ypač 15-metėm, 16-metėm. Kas dar? Nežinau. Kernagis patinka. Taip, patiko. Iš tikrųjų, dainos nemirštamos. O dabar, gerbiama Rūta, mano mėloji Rūta, tavęs nežiūrėk, nes čia toks surprizas. Muzika, leidžiam ir žiūrėkite, kas atvyko pasveikinti Milikonių mokyklos Hebrytę, kuri turi ypatingą dovaną. Štai, jie slėpėsi. Žmonės, su kuriais tu mokinaisi 7 metus. Ir jie nori tave pasveikinti audringais aplodismentais. Iš karto gerą pamačius savus žmonės. Ach, štai taip. Taip pat tave nori pasveikinti ir klasės auklėtoje. Štai, jinai taip pat taip džiaugsmingai ploja. Štai, Milikonių vidurinės mokyklos kompanija, kurie taip gražiai bendravo kartu ir dabar štai čia prieš visos Lietuvos akis atvyko pasveikinti Rūtą Meilutytę. Matome, kad turite ypatingą dovaną ir prašau, jūs jau čia įgaliotas būti ruporu savo, na kaip netikėta? Kaip sakot? Netikėta? Pakankamai. Taip, sakyk. Na, tai tau Rūtą atvežė meškiną, va didelį, minkštą, šiltą apkabinimą nuo mūsų klasės. Dabar svarbiausias klausimas. Meškinui patys metėtis ar tėvai davė? Aišku, patys. Čia labai gerai. Ir žinau, kad visą meškiną jūs aprašinėjote. Kiekvienas parašė, ką norėjo. Kokie ten užrašai? Aš porą mačiau, tai jie tokie ojojoj. Visokiausi ten užrašai yra. Vienas iš jų ir toliau rodik savo kulnus varžybose. Tada, koks čia dar, šaunuolė plaukutytė. Ką čia reiškia? Nu, tai nes plaukikė jinai. Nu. Kas čia tai buvo? Geografijos mokytą vadindavo. Jūs? Nebloga. Jinai dabar girdė, ar ne? Tikiuosi, kad... Gali pamajuoti. Taip, būk tokia ir toliau. Jūsų aplodismentai štai. Milikonių kolektyvas atvyko čia pasveikinti mūsų Rūtos Meilutytės. Tai dar ne viskas, kartu su visais tavo buvusiais klasiokais tave atvyko pasveikinti ir dar vieną dainininkę. Ir tai yra Neda Malūnavičiūtė, charizmatiška, beprotiškai talentinga dainininkė. Sutikite, Neda Malūnavičiūtė. Labas vakaras. Eilinė diena roji, tu klubdamas eini, ieškodamas rytojus, kad galėtum pasakyti. Pasaulis tau po kojom, o tu norėtum paklausyti dainų, kurias dainuoja pasaulio pakrašty. Lydi nenustoja, staiga pusiau keliai sustoji, kad viską blaiviai apmasti. Ką palikai, kur išėjai, ir tavo pirštai nieko nesuproja, tik tavo širdyje nutirsta sniegas šiemą ir sninga per kalėdas šią Havajų salose, tik tavo širdyje nutirsta sniegas žiemą ir sninga per kalėdas čia Havajų salose. Eilinė diena rojui su ta pačia viltim, kur skausmas nenustoja, o tu norėtum pasakyti, kad tik išsilaikyt ant kojų, o norėtum paklausyti
dainų, kurias dainuoja pasaulio pakrašty, kur lyti nenustoja. Staiga pusiau keliai sustoji, kad viską blaiviai apmastyt. Ką palikai, kur išėjai, ir tavo pirštai nieko nesukroja, tik tavo širdyje. Nutirsta sniega žiemą ir sninga per kalėdas čia Havajų salose, tik tavo širdyje. Nutirsta sniega žiemą ir sninga per kalėdas čia Havajų salose, tik tavo širdyje. Nutirpsta sniega žiemą ir sninga per kalėdas čia Havajų salose, tik tavo širdyje. Nutirpsta sniega žiemą ir sninga per kalėdas čia Havajų salose. Naktis, aš leisiu meilį išsiskleist, užmerkusi akis. Kaip lietų įsileisiu ir virš laukų ir klonių nuskrisiu paskui vėją link dausų, ant skraistės išvaikščių. Ir leisiu tau išėjai, sakydama, aš lauksiu. Ir leisiu vėl parei, kai nieko nebelauksiu. Rašo visi, tik tu man paraši, pabūk lygiai aušros, tik tu man paskait, kur to saulė patė. Ir naktį išsklaidys tu man paraši, pabūk lygiai aušros, tik tu man paskait, kol ryto saulė patekės ir naktį išsklaidys. Ir kai ateis naktis, pažvelgsiu tamsai į vargusi, nuleisiu tau galvą ant krūtinės. Ir virš laukų ir klonių nuskrisiu paskui vėją link dausų, ant skraistės išvaikščių. Ir leisiu tau išėjai, sakydama, aš lauksiu. Ir leisiu vėl parei, kai nieko nebelauks. Tik tu man paraši, pabūk lygi. Saulė patekės ir apys, tu man paraši, pabūk lygiai aušros, tik tu man paskait, kol saulė patekės ir apys. Jūsų ovacijos. Ačiū.
Neda Malūnavičiūtė ir Kauno Milikonių vidurinė mokykla. Ačiū Jums labai už tokią jaukią atmosferą, kurią Jūs čia sukūrėte. Jie kol nuėdinėjate į Rūtą ir visai Milikonių vidurinį mokyklą. Dabar žinote, tėvų koks yra populiariausias posakis savo vaikams. Ech tu, 15 metų, kai kas tokiu metu jau olimpiniam čempionėm tampa. Štai kaip pavyzdys. O dabar, Rūta, nepavargai šokti. Atsikvėpk, noriu atvesti čia į sceną dar vieną didelį būrį tau puikiai pažįstamų žmonių, kuriuos tu ieškojai akimis. Tai bus paskutiniai šio vakaro sveikinimai, bet jie bus iš pačios širdies. Į sceną ateina pirmasis Rūtos treneris Giedrius Martinionis, su kuriuo atvyko į Rūtos kolegos Saulius Binevičius, Lietuvos plaukimo rinktinės vyriausiasis treneris Žilvinas Ovsiukas, taip pat Rugilė Mileišytė. Štai, jie visi čia ir jie norėtų turbūt pirmojo trenerio lūpomis išsakyti visus jausmus, kuriuos jaučia. Kiek žinau, treneri, tai jau visi sakė ir jūs trimetavot visiems, iš šios mergaitės tikrai kažkas bus ir visi sakėt, kokį talentą tu čia turi. Bet prašau, žodis jums. Aš esu be galo laimingas, Rūta, dėl to, kad tu esi olimpinė čempionė. Atsimeni, kai svajojom kartu. Atsimeni, svajonės pildosi, kaip matai. Labai norėčiau tau palinkėti, kad tu nustotum niekada svajot ir kad mum dar padovanotum nors keletą savo svajonių. Tai va, o kad tau pasisektų, būtum visą laiką tokia graži, visą laiką švietėtum ir būtum be galo laiminga. Ar tiesa, kad po Pekino olimpiados jūs atvežėte kuprinę ir sakėte, na, prašau, imtai tau bus paskata dalyvauti olimpiadoje? Taip, aš jai padovanojau Pekino olimpiados kuprinytė ir turbūt palinkėjau sėkmės. Ta sėkmė paforsavo ir po 4 metų turim olimpinę čempionę. Bravo. Jeigu niekur nepabėgsite šį vakarą, jį jums padovanos saldainių porą gavo. Taip. O ar tiesa, kad jūs konkuravote tarpusavyje ir treneris laikas sakydavo, žiūrėk, kaip Rūta progresuoja, tuoj tau bus riesta? Tikrai taip ir su treneriu, nesgi esam susilažinę. Iš ko? Net nepamenu iš ko, bet buvom susilažinę tik tie, kad jisai sakė, Rūta į Londono olimpiadą važiuos ir tave aplenks. Nu ką, ten tokia smulkmena, susilažinot, kiek žinau, iš 6 arų žemės. Čia tiesiog taip. Ačiū Jums labai, Rūtai, buvo labai malonu matyti Jūsų veidus. Dėkui. O čia dar kartą aplausmentai pirmajam treneriui Rūtos draugams ir kolegams. O dabar, ką Jūs galvojate apie štai šį vaikiną, kurį matote, brazinantį gitarą. Sutikite Erika Jennings ir Jurgis Didžiulis. Labas vakaras. Norėčiau pasveikinti. Kokia nuotaika, mielieji? A ver, nuotaika? Rūta, man labai džiugu yra būti šalia tavęs šiandien. Man tai yra daugiau negu didžiulė garbė, iš tikrųjų aš džiaugiuosi tavim. O jūs irgi džiaugiatės šitą panelę? Man tikras džiaugsmas. Įrodymas, kad auksą reikia ieškoti netikėtose vietose ir kartais jis tiesiog iš niekur atsiranda. Žinok, ačiū labai, kad užklupo ant mus visai netikėtai. Ir vat ir dar, žinok, tu tik tai 15 metų, tai vaje, vaje, kokia istorija. Hebra, dar biškį triukšmo Rūtai. O jūs galit paskodžiot? O! A ver! O! Seniai teva sakė prieš daugelį metų, geriau bus uždirbnai durnai pražapsot. Nes aš tikiu, kad bijot reik tik baimės, laimė jį neteina savaime, reik save ir nesėkmėm pabuošt. Norisi savaime dangų pasiekti, norisi savaime žvaigždės padėkės. Lengva nebus, reik pasikanti, truputį balbėt, tiesiog reikia bandyt. Hei, tiesiog reikia bandyt, hei, tiesiog reikia bandyt, tiesiog reikia bandyt. Oi, Erikutė, padainuosi, Rūtai? Ale? Padainuosi?
Rūba. Un, dos, tres, Erika. Neseniai girdėjau, jau teisingai kalbėti. Ne taip savų, kaip kalbėti širdėm. Pritariu. Kartais norisi tai padaryti, paėmti ir visiems sakyti, reikti pagalbą sakėti savi. Norisi savaime parei pasireikšti. Norisi savaime, bet kam duot supras. Lengva nebus, reikia pasikankin. Truputį paverk, tiesiog reikia bandyt. Hei, tiesiog reikia bandyt. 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 Jau seniai mano dėdukas pasakė, jog nepabandžius lieka tik tylėt. Ir ar tai matysi, o gal tik išgirsi, duok dieve save pristabdysi, kai savojo kailio nereikia kailėt. Norisi savaime daug ko patirti. Jebra! Norisi savaime daug ko išvengti. Padarom balių. Lengva nebus, reikia pasikankin. Truputį pavert, tiesiog reikia bandyt. Hei, tiesiog reikia bandyt. Tiesiog reikia bandyt. Tiesiog reikia bandyt. Kur vedėjas? Gal dar vieną dainą? Gal dar vieną dainą? Ne? Yeah. Listo? Un, dos, tres, cuatro. Jebra, jūsų letenėlės, a ver, pop, pop. Kai saulė leidžia saukso vėdama. Gera, kaip po langais dainuojasi tema. Ar nebūtų geriau, jei šiuo metu man padainuotum dainą tu, tu man dainuotum tu. Čiuku, čiuku, čiuku. Gera, kai baltas mėno kyla palengva. Gera, kai vaido klauso vakaro gaiva. Ar nebūtų geriau, jei šiuo metu plaukus man glostytumai tu, tu glostytumai tu. Čiuku, čiuku, čiuku. Šviesų skliautos, šviesų akise, lai visada su tavimi man būna taip gera. Ar nebūtų geriau, jei šiuo metu būtų geriau. Padainuosi? Padainuosi? Jei šiuo metu. Jurgis Didžiulis ir Erika Jennings. Erika Jennings, Jurgis Didžiulis ir Rūta Meilutytė. Štai taip. O dabar, gerbiama Rūta, dar laikotės? Jo. Nepavargai? Ne. Nes treneris tavo sakė, kad visą laiką vakarėliuose stengias nedalyvaut, labai anksti bėgi mėgoti, bet dabar dar pasiruošus vienam surprizui. Žinoma. Ar gali pristatyti tą žmogų, kurį tu šiandien jau paminėjai ir kurį šiandien atvyko tavęs pasveikinti? Girdėjot, ką sakė? Eina sau, čia juk pats. Marijonas Mikutavičius. Marijonas Mikutavičius! Я хочу сказать, что я не могу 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 сказать,
Nes vienam sporto apžvalgininko rašiniai skaičiau, kad ar tiesa, kad tavo bato išmėra yra 43? Taip. Tai va, žinokit, kai Rūta laimėjo tą aukso medalį prakeiktą, ir kai visi pradėjo ieškoti sąsajų su ja, kai kurie mano draugai prisiminė, kad jie irgi kažkada lankė plaukimo treniruotės. Kai kurie sakė, kad Rūta pažįsta, ar yra matę kažkur. Kai kurie pasakojo, kad kartu su ja mokėsi. Aš pagalvojau, kągi aš su ja turiu bendro. Ir mes, Rūta, nesvietiškai panašus. Mes turim tą pačią čempionišką pėdos išmyrą. 43. Rūta, sveikinu tave ir, tiesą sakant, sveikinu netgi nesu medaliu. Sveikinu visus, kad tos mergaičiukės dėka mes bent vieną vakarą pasijutom taip pat gerai, kaip per Kalėdas, Mindauginės ar naujosius metus. Vieni, vieningi ir gerai nusiteikę. Galbūt per daug ir per ilgai mes kariavom. Galbūt per ilgai kartojam žodį šlovė. Gal kartais per daug iš kitų reikala, avom ir kartais per tyliai mes norėjom nugalėt. Bet aš ten buvau, laimingas pergalės dainas dainavau, iškėlęs du pirštus į dangų laikiau, nes nugalėtųjų jau niekas neteis, akmens nepaleis, viskas buvo seniai. Tu per ilgai per amai gyvenai, bet tavo gyvas kraujas vėl atsigaus, kaip atsigauna žalia po gero lietaus. Nesikankink dėl medalio, bet verta kovot lygi galo, dėl savo garbės pabandom iš naujo. Nors esam pasaulyje tik 3 milijonai, neliek savo kraujo dėl aukso, bet būsi legenda, kol nepraradom vilties, nes mes šiandien vėl iš tikrųjų garbės žodis mes tapome čempionais. Rūta! Davičius, bravo! Žmonės, kurie turi tą patį čempionišką bruožą, abiejų kojos, dydis 43, bet čia aš galiu pasigirti vis tiek dar aukštą koją ir bus kaip mano. O čia jau ką, jau laikas baigėsi. Nu, mano gal ir 45. Nu, koks vyras su 43, irgi ten vyras. O 45, tai jau... Sėdėt gali patogiai, vėjas nenupus. Taip, ponios ir ponai, kur jūsų trispalvės, kur jūsų šūksniai? Magiškas vakaras artėja į pabaigą, bet prasideda magiški surprizai ir magiška naktis. O dabar, mieloji Lietuvos dukra, oficialiai tau pranešu, kad dabar tau ir tik tai tau skirtas specialus muzikinis ugnies ir fejerverkų šou projektas skirtas Rūtai Meilutytei. Mėgaukis! Time after time, I've done my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my sins and kicked in my face, but I've come through. I need to go on and on and on and on. We are the champions, my friend. And we'll keep on fighting to the end.
Taip, ačiū labai jums, kurie buvote susirinkę čia Vilniaus rotušėje. Ačiū Rūtos šeimai. Čia tik pirmas stotelė, dar tave pasitiks ir Kaunas, man atrodo, ir Klaipėda, ir Šiauliai, ir Panevėžys. Ar patiko šitas vakaras? Labai nerealu, žinokit. Norėjau pasakyti, kad, žinot, pabūkime mintims su tais, kurie irgi atidavė visas savo jėgas savo startams. Ir Evaldas Petrauskas bronzą laimėjo, kaip žinot, paskui Aleksandras irgi bronzą laimėjo imtynę. Oi, atsiprašau, Evaldas Petrauskas nelaimėjo bronzą. Aleksandras laimėjo bronzą. O kausius, o toliau ir visi, žinot, gimnastai irgi visi davė jėgą savo ir tikrai, manau, nenoriu vien tik užgaušti, žinot, savo laimėjimų visų, kurie stengias, tai, žinot, pabūkim visi ir pagerbkim juos irgi. Rūta norėjo pasakyti, kad dalinasi šio džiaugsmu su visais Lietuvos olimpiečiais, kurie atstovauja Lietuvos valstybę. Ačiū jums visiems, ačiū tautiniam olimpiniam komitetui, ačiū Kūno kultūros sporto departamentui prie vyriausybės, ačiū Vilniaus miesto savivaldybei, ačiū LRT, ačiū šio renginio remėjai olimpinių loterijų organizatoriui Olifėjai. Dėkojame tau, Rūta, už suteiktas džiugas emocijas. Ačiū jums, kad taip gražiai šiandien palaikėte mūsų auksinė žuvytė, Rūta Meilutytė. Ačiū. Ačiū jums už puikias emocijas, kurias jūs šiandien demonstravote. O dabar kviečiu visus žurnalistus, kurie jau laukia. Kągi, netrukus prasidės Rūtos Meilutytės spaudos konferencija.